purkštukai sudėti, viskas čia puikiai gavosi, toksai biški tight fit, bet šiaip viskas labai gerai, žodžiu, finale. Stovi vietoj tvarkingai viskas. Pasimatau dar varžas, tai senų purkštukų tų Supros 14 varža yra maždaug, o šitų 12 su kažkiek tais. Tai žodžiu, iš esmės nieks nesikeičia, nes jie yra aukštavaržiai ir tie ir tie. Nors kiek atsimenu, ir aukštavaržius, ir žemavaržius, šitas kompas automatiškai pats ten susitvarko su jais visais. Tai problemų... Ar kažkiek dar nebėga kuras? Nebuvo dar degimo jungęs. Nu, panašu, kad sausa. Ir dabar mums reikia pakeisti purkštukus. Purkštukų parametrus. Tai purkštukai atrodo šiuo čia yra. Žodžiu, pas mus buvo 312 cc purkštukai. O dabar yra 550, kai kur rašo 565, nu tai nežinau, manau rašysim 550. Tiesiog ir vat, žodžiu, turėsim didesnius ir dabar tikrai mums jų užteks. Okiukas, čia pasikeiti, kad tas žodžiu traleliukas. Burn, perkraunam kompą. Ir pagal idėją, jeigu viskas čia, ta prasme, buvo prieš tai gerai pralaidumas nustatytas purkštukų ir šitų purkštukų irgi pralaidumas yra 550. Tai turėtų iš esmės užsikurti ir puikiai dirbti, lygiai taip pat kaip ir su senais. Tai, nu, žodžiu, pabandom. Aišku, čia idealiai tikrai nebus, bet esmė, kad turi jau kurtis. Nu, viskas čiki. Pasižiūrėsim pagal kurio mišinį, ką jisai čia sako mum. Čia dar dabar gal nepašilės. Ai, pašilės jau zondus. Tai... Ha, biškai gal ir liesokai. Iš tikrųjų, aišku, reikėjo senais purkštukais grinai pažiūrėti, kas šitoje vietoje darosi, bet smė, kad šiaip jau viskas neblogai ir bet kokiu atveju reiks visą mapinti iš naujo mum... Nu, ne visiškai nuo nulio, nes dabar kaip ir yra base mapas tas visas mūsų, bet smė, kad... Jo. Beje, jeigu girdit, nežinau, ar girdisi per šitą žodžių kamerą, toksai, kai duodu gazo biškį, toks klaksėjimas. Tai esmė, kad čia yra stumokliai, klaksi gilzėse, už tai, kad jie yra kaltiniai ir jie labiau plečiasi šylant. Ir, nu, žodžiu, esmė, kad jiem reikia didesnio tarpelio, bet kokiu atveju, tai čia vat yra tokia ir esmė. Bet pašilęs, tas klaksėjimas dingsta praktiškai visiškai. O kai tarkim mes duodam dugną ten ir pučiam belikiek ir viską žodžiu ten, tai tuo momentu jie išsiplečia tie, kad būna ideali ta, nu, tas tie atstumai. Tai nu, čia tiesiog toksai diskomforto, sakykim, dalykas ir aišku, šalto geriau tikrai negrėžti. Nu, bet čia realiai visiems varikliam galioja. Žodžiu, viskas yra tvarkelį. Beliko tik tai suknis to škyvo iš Australijos sulaukti, kuris pagal sekimo kodą nieko nepajudėjo. Paskutinė ta žyma, tai kad iš Australijos iškeliavusiai. Kiekvieną dieną tikrinu, aš čia taškyvas ar pajudėjo ar ne su tuo sėkimo kodu, bet kol kas žodžiu nesėkmingai. Ir dabar jau jisai yra mūsų stabdis didysis, vienintelis realiai, nes tik įdedam taškyvą ir iš karto galim pūsti, o normaliai supranti pažiūrėti, kas čia gavosi šitų daikčiukų. Tai pastebėjau vėlgi labai nefainą dalyką tokį, kad drėksta vėl ten aplink mūsų škyvą. Tepalas, žodžiu, čia vėl varo nuo viršaus, nu, žodžiu, nežinau, kaip čia stipriai, bet šiaip gan stipriai gal, nes o pusašys irgi šlapės, tai nesupratau bairų, žodžiu. Ir šiaip aš čia visą gyvenimą tą kariauju prieš turbiną įdedant, aš jau kariavau. Ir to prasme, dabar tai viskiškai ten viskas pakeista, visi riebokštai ir tepalo siurblio ir alkūnio, aišku, ir viskas ten, ir šiaip siurblys perteptas, ten viskas sudėta, manžetas naujas, viskas, žodžiu. Ir dabar kažkur vėl leidžia. Tai ką, nusimesim, žodžiu, čia tuos dirželius. Nusimsim plasmasę ir pažiūrėsim, gal kažką užmatysim tiksliai per kur leidžia, nes jau mane užkniso čia. Su tais tepalais tai nuo viršaus bėga iš lempos ten tą tarpinę keis, kiek nori. Tai dabar viskas kaip ir normaliai jau. O dabar apačioje, vat, pradėjo vėl.
Na tai nusiardėm, apsiplovėm, tada kūrenom belie kiek laiko, tada lakščiau aš čia, žodžiu, kieme pirmie atgal galbūt ant būsto, sakau, tik tai pramuša. Bet nieko, absoliučiai, viskas, sausut, sausutėlį. Tai kas tau dabar yra, aš nesuprantu, nu kaip mane užknisa šitos magijos tokios, kai neleidžia, bet pritaško užtat belie kiek, iš niekur, va taip pys tik tai ir jau žiūrėk, čia apsiteplavė viskas. Ir nieko nesuprasi, iš kur čia kas. Tai vienintelis dar dalykas, kurį sugalvoju, kas įmanu manęs, nu niekaip nesugalvoju, kas dar čia po velnių nesąmonį kažkokia. Tai kad šitas, tarkim, riebokšlis alkūnio velino ant būsto, susidaro didelis lėgis po oštų dangteliu, taip sakant, tą kompresiją pučia, ir tada pramuša čia tą tepalą biškį pro riebokšlį alkūnio velino. Bet tai, žodžiu, man tai realiai logikos irgi nelabai čia tas sudaro, nes tada ir šį čia turėtų būti per galinį šiek tiek bent jau kažkas, tai, nu, sakykim, tas galinis geresnis, tai tada per kažkur kitur, ten per velinėlių, per dar kažką, tai ar ten, ar čia, nu, žodžiu, tuo labiau, kad aš dabar dar lakščiau irgi ant būsto. Ir kitas dalykas, tai mūsų tas ausuoklis, storas išėjimas perdarytas, ten storo šlanga eina čia į dugną, jokio ten tepalo nėra. Čia kas svarbiausia, tai kad kas čia iš viso leidžia, aš nesuprantu. Čia pasitepalavėm, tai maždaug aplink šitą valkūnio riebokšlį ir aplink tepalo sirbio riebokšlį. Nu tai čia tiesiog taip apsitaškė, realiai yra visur aplinkui taip aptaškyta. Taip atrodo, kad čia pavarvintų kažkas tepalo ant to škyvuko ir jisai pataškytų. O aukščiau paskui viskas sausa. Ir va, iš kitos pusės dangtelio irgi čia va, kažkas biškį apačioje nubėgia, čia aukščiau kažkas vos vos padrėkia ir dar aukščiau viskas sausa. Ir kas svarbiausia, tai net ant šičia, ant išorės, ta prasme, net aptaškau net šitą va vietą. Kaip čia tepalas patenka? Ir visą laiką čia ta magija vyksta. Kosminiai laivai kažkokiniam. Taigi paėmėm starlyčiai padangėlės. Semislikus nusprendžiau, šiaip ilgai galvojau, ar semislikus, ar imt gatvinės tiesiog. Tai realiai šitie semislikai, jie yra gatvėje legalūs, viskas su jais yra ok, karbai yra pakankamai, ta prasme, gilūs ir vandenį dar pakankamai gerai išstumė, nes kam yra su semisliku, problema, kad jisai ant šlapio nėra stebuklas. Aišku, kur yra jau slikas, tai ten visiškai tragedija ant šlapio būtų ir ne ant asfalto, o su šitu tai dar normaliai, sakykim, čia toksai praktiškai. Galima sakyti, kad yra entry semislikas. Iš esmės tai šita guma yra pagrindė. Būtent to savybėj semisliko yra raštas padarytas kaip vasarinės padangos, tokios rimtesnės. Mažiau tų suraižymų, kad daugiau gumos plotas būtų ir jinai dirbtų rimčiau. Nu, taip sakant, sukibimas būtų rimtesnis. Bet pačios gumos savybės tai tos yra, kad ją reikia kaitinti. Tai šita yra pati, kur mažiausiai, sakykime, reikia kaitinti ją pagal viską. Tai šičia pagal kažkiek galima spręsti pagal šitą threadwear, čia yra, nu, ta prasme, realiai ta žodis tą ir reiškia, jisai protektoriaus dilimas, 100, tai reiškia, kad jisai dyla greitai pakankamai, tai šiaip galima ant visų padangų pasižiūrėti, koks yra threadwear. Nu gerai, ne ant visų padangų rašo, ant tų neradau, ant puntuko irgi neradau, ant šitų dar radau, čia tokias kažkokias turi, tai yra čia threadwear 280. Tai čia jau skaitosi tokia vasarinė padanga gan kibi. Nu, kaip pasakyti kibi, čia iš esmės tai dilimą nusako, tas kiek jinai kimba, tai nenusako konkrečiai, bet šiek tiek galima spręsti iš to, nes kibimą tai aišku ir raštas nusako ir dar daugiau ten reikalų. Bet ką dar galima nusakyti ant semisliko, jeigu threadwear'as yra tarkim vat 100, tai reiškia, kad guma yra minkštesnė ir ją reikia mažiau šildyti, kad jinai su kibimą tą turėtų savo puikų. Tai iš esmės ant sauso asfalto, tai čia to šildymo visiškai neturėtų jaustis ten reikalo, iš esmės kaip normali padanga, tik tai kad netgi greičiausiai jau ir taip, jinai geriau kips negu normali padanga, o pašilus iš viso žvėriškai, o ant šlapio tai greičiausiai nestebuklingai palyginus su nauja padanga, bet palyginus su ta, kur buvo, su tom, kur buvo dabar, ar šiaip sunaudota kokia padanga jau pagyvenusi, tai šitą irgi manau tikrai geriau kips. Ir ką, pradėkim melstis pusašių ir greičių dėžių dievams. Nes šitos padangos, manau, kad be gailesčio sukips. Žiūrėsim, aišku, kaip tenkas, bet turėtų būti žvėris. Šiaip iš semislikų, nu tai čia kaip ir sakiau, kad jos
šiek tiek į gatvę orientuotos lengvai taip. Ne, nu šiaip neorientuotos į gatvę, bet taip gavosi, nu, tiesiog jie iš anksto jau pamastė, kad gatvę galima būtų važiuoti. Kas dar gerai, ir skaičiau atsiliepimus, kad jinai yra tyli padanga. Ir nu, čia šlapio yra C įvertinimas, tai yra dar tikrai neblogas, kitų semislikų ten būna žymiai žemiau ir netgi nesemislikų būna žemiau. Kuro sąnaudų šitas indikatorius irgi nėra toks blogas. O kitas variantas, iš tikrųjų, kurį greičiausiai, nu, jo, būtų buvę man geriau imt, tai yra serija padangų, kurios yra gatvėje, ta prasme, pilnai legalios ir ant šlapio jos normaliai sakymai ir taip toliau ir panašiai, bet jos yra, nu, jau pati pabaiga prieš semisliką. Tai tos padangos yra viskas ok su juom, bet jos yra labai brangios, nes, nu, taip sakant, jas visi dėtų, jeigu būtų jos kaina nebrangi. Bet kadangi jos beveik kaip kainuoja ten, žodžiu, 80 eurų pigiausiai radau ten Yokohamos, ten toksai yra labai neblogas, bet jisai, žodžiu, nu, 80 eurų viena padanga. O šitus radau po 60 pigiausiai, tai vat, 60 eurų padangėlį, kuri sukibimą turės belė kokį. Ir šiaip dauguma naudoja šitus ant drifto už tai, kad jos yra papigiai kaip semislikai. Ir šiaip, kiek skaičiau tų atsiliepimų, tai jos yra labai geros pagal kainą. Realiai galima laisvai šokti ir žiedą su šitom padangom. Aišku, jeigu taip konkrečiai žiedui pasimt mašiną ir varyti ant žiedę, ten tarkim, norėčiau aš, tai tada geriau būtų pasimt Threadwear 200, kur yra. Tai jinai, aišku, reiškia, ne tai, kad dėl to, kad dėvisi, jinai lėčiau, bet esmė, kad ta guma kietesnė, nu, iš esmės, jai reikia labiau pakaitinti, kad jinai sukiptų normaliai, nu, tiksliau, gerai, maksimaliai. Ir jinai netai bijo ir tos temperatūros didesnės. Taip sakant, jeigu varai ten 10, 20, 30 ratų iš eilės, tai tos padangos neperkaista. O su šitom, tai sakykime, čia kelis ratus pralėksi ir jos gali, nu gerai, ne kelis, aišku, daugiau gal čia. Bet esmė, kad su šitom mažiau ratų pralėkti ir, aišku, dyla jos greičiau. Bet kaip gatvėj variantas, tai yra šitos geriau. Dar kas šiek tiek nemaloniai nustebino, nuvariau į kelias vietas, kur padangom prekiauja, sakau, pasidomėsiu, kokios padangos čia geresnės, žodžiu, nu, tiesiog man reikia pačių kibiausių padangų, paprasčiausiai sakant, pačių kibiausių padangų, kurios yra gatvėje legalios ir normaliai ten su jau maitų važiuoti ir ant šlapio ten nebūtų tragedija ir panašiai. Tai jie ten kraipų galvą, nežinau, tai čia visos padangos čia labai panos vasariniai, tai vasariniai yra ten. Čia yra paskui jau sportinis padangos, tai jos jau netinkamos važiuoti gatvė, nes ten ant šlapio, tai ten tragedija visiška, ten net kalbos nėra ir ten ir nelegalu važiuoti su jom ir taip toliau ten, taip šneka žodžiu. Paskui ten pasiūlė kažkokią pačią brangiausią, kokią rado ten arba, ai, pagal reitingą šitą vat, būtent parinko A klasį, ten žodžiu yra, tai šitos, va sako, tau būtų geriausiai, nu, tipo geriausias variantas, tai esmė yra tame, kad šitas reitingas jisai rodo, kaip ant šlapio yra sukibimas. Čia būtent ant šlapio. Ant sauso čia nėra. Ir tuo labiau, kad ant šlapio ir ant sauso gali būti visiškai kaip diena ir naktis, ta prasme, skirtumai sukibimai padangų. Nu, ką turiu galvoti, kad viena padanga ant šlapio belė kaip gerai, kita belė kaip blogai, o ant sauso atvirkščiai visiškai. Tai pagal šitą reitingą pasirinkus, tai gali būti, kad kaip tik atvirkščiai būtų, kad pasimčiau ir ant sauso man gaidys ten su jie būtų, nes ant šlapio, kurios yra padangos orientuotos, tai būna šitie didesni revai, daugiau tų įpjovimų, viską, kad vandenį išstumtų ir, žodžiu, taip galima vizualiai spręsti apie kurios labiau ant šlapio. Aišku, ir guma pati, guma tai aplamai yra, tai esmė, kad jie abie vietas, kur buvo nuvažiavęs pasikonsultuoti dėl padangų, kur prekiauja padangom, tai jie sako, nežinau. Sako, būčiau visas išbandęs, tai pasakyčiau. Nu tai, aš sakau, tam ir atvažiavau, kad pasikonsultuot. Tai žodžiu, reikėjau pačiam domėtis viską, aiškintis, kaip čia kas. Bet vat priėjom tokio varianto. Žiūrėsim, kaip čia jos sukips. Aišku, sukips ant sauso, viskas su jom bus gerai, tik ten šlapio įdomu man, kiek ten jau tragedija bus ar nebus. Realiai aš garantuoju, kad tos, kur dabar ant starlito yra, tai ant šlapio žymiai praščiau sukibo, negu šito sukips. Nes ten tos tai senos, seniai triperiai, žodžiu. Gavome dovanėlę nuo žiūrovų, labai didelis ačiū. Interkuleriukas praktiškai naujas. Galėsim pakeisti tą mūsų subjaurotą ir šiaip, kadangi mes jau siekim biškį galios daugiau, tai greičiausiai ir tas interkuleris toksai biškį į mažą ją pusę ir šitas dar šiaip aukštesnis, tai pralaidesnis, žodžiu, žymiai šitas tvarkingiau bus. Ir tikėkime, jisai tilps normaliai.
Nors jisai šiaip yra skirtas, nu, ta prasme, gamintas kaip ir pardavinėjimas, buvo kaip glanzos upgrade'as interkulerio, kažkas panašaus, tai žodžiu tikrai turi tilpt. Įsimesim ir galėsim nesukt galvos. Aš jau nežinau, kiek kartų perdavinėjau interkulerio čia tuos pajungimus. Šį kartą jau gal paskutinį kartą bus. Nu, toks nebuvo planas. Kad visą ruošti. Tai mūsų naujas atgimęs starletas, praktiškai užbaigtas reikalas, tik tai jis dar, nu, aš manau, kad reiktų padaryti kelis pakeitimus, tai, nu, tiksliau vieną pakeitimą, tai tą numerį ne žalę padaryt, o melsvos spalvos kažkokios panašios su ratais, kad, nu, kad šiaip žiūrėtųsi, derėtų bent jau mano akiai. Iš tikrųjų, tai šito, tai jūsų irgi paklausiu nuomonės, nes tik tai kitą savaitę, jau geriausiu atveju kitą savaitgalį šitą dalyką keisim. Ir plus dar pridėsim ant kapoto kažką panašaus kaip čia, nes nu, kad prieky kažkas irgi būtų, nes toks jisai tuščias visai gaunasi. Bet vat būtent dėl šito numerio, tai pasakykit savo nuomonę irgi, kaip jums atrodo, ar palikčiau tą žalę, ar kažką tai, kad melsvumo tokio šiek tiek. O toliau, aišku, stiklą reikia įklijuoti šoninį, priekinį, nes ne vis dar negavom neįklijuotas žodžiu. Ir aišku, dabar pulsiu aš čia viską valyti, salonas visas baisus dulkėtas. Čia taip pat ten ūsiuką tą reikia užmest, ten numeriukų, priekį dar lūpą reiks uždėti ant tą, tik tai naują užmesim, tai jau šios negavau, už kiniečių užsisakiau, guminę irgi ten, bet nu žodžiu, panašiai kaip buvau. Toliau čia grotelis reiks įmest, bet esmė, kad jo, toks vat vaizdelis neužbaigtas dar, bet principiai galite įsivaizduoti, kas čia per reikalas. Klijavom čia visą tą mašiną plyvelę, klijavom mano draugelis, jisai ten užsieima tais visais klijavimais, tai tik tai, kad jisai turi krūvą to darbo, tai jo aš taip jau ir nereklamuosiu, neminėsiu. Padarim juodą stogą, nes taip kažkaip, iš tikrųjų, tai labai neblogai, man atrodo, čia viskas žiūrisi. Ir šitą man patiko dar modukas juodų stoikių. Tai toksai, nu, aišku, stiklą reikia įdėti ant apšonę, biškai geriau, susilieja visi vaizdai. Ir gaunasi, kad va tas juodas toksai duriukas stiklų.
Žinau, kad kaip visada visiems neįtiksi ir šiaip, nu žodžiu, bet kokiu atveju vienam kažką gerai atrodys, kitam negerai atrodys, vienas sakys, vieną spalvą reikėjo daryti, kitas kitą spalvą reikėjo daryti ir taip toliau ir panašiai. Tai iš esmės, nu žodžiu, skonio reikalas. Čia šitą ortakį priekinio buferio, tai Mariukas padailino 100 kartų geriau padarė, negu aš buvau ten, nu ką aš ten išpjovęs, įmetęs ir susateškim prisegęs. Čia dabar toksai praktiškai, nu iš tikro, kaip originalas atrodo. Ta anga tokia labai graži, tvarkinga, viskas sandaru, čia, nu, ta prasme, nėra jeigu terpių kažkokių tai pjovimo žymių ar panašiai. Tai šitas, tai užskaitau šitą 130%. Priekinis buferis geriau atrodo negu iš gamyklos. Taip pat dar šitą skylę užtaisį. Sakiau, kad belė užtaisytų. Ne, čia vis tiek numeris uždengs, bet iš esmės aš dabar net nematau, kur jinai buvo. Tai irgi darbelis atliktas šauniai. Čia su tuo lipduku, tai aišku, yra vėlgi išlenda toksai reikalas, kad lipdukas yra lipdukas, jisai po kiek laiko pradės atšokinėti greičiausiai, nors čia šita šiaip yra plyvelį panaudota tikrai gera, kur klyjuoja visi ten tie sportė reikalai ir taip toliau. Ir, nu, esmė, kad ne kažkoks kiniškas šai, tai jinai turėtų laikyti gal ir ilgai, bet va tai koksai burbuliukas kažkur gali šokti ir panašiai, tai čia aišku toks dalykas yra. Minusas, nu, lyginant su dažymu, bet pliusas tai, kad tu jį gali visada nulupti ir kitą užklijuoti, arba gali perklijuoti kažkokią vieną tik tai detalę naujai, jeigu kažkas negerai. Tai bandysim padaryti spiduiną su bluetooth'u, kad nereiktų laido jungti ir galima būtų, tarkim, telefoną pasijungti kaip monitorių, kaip kad gaugės ten kokias nors susidėliuoti, ar matyti parametrus, ar galima taip pat ir ten tuninti. Tai aišku, galima ir laidą pasijungti, bet čia jeigu be laido su bluetooth'u, tai iš viso zeba būtų. Tai va būtent tą ir bandysim padaryti, čia yra žiauriai pigus reikaliukas šitas, kurį galima pačiam susikonstruoti. Tai toksai moduliukas bluetooth'o. CH6 moduliukas, žodžiu, čia yra šitas bluetooth'o, ten CH5 irgi lygtai, dar kiti irgi ten tinkamai yra šitam reikalui, bet žodžiu, pasiėmėme šitą, dar čia jisai nesilituotas, tai silituosime greičiau, tikiuosi sėkmingai. Ir tada jį reiks suprogramuoti, kad jisai susišnekėtų normaliai su variklio kompu, žodžiu, su spiduinu, taip pat galima ir mega skvirtui pritaikyti, į starletą irgi galbūt, žodžiu, pribursim šitą reikalą, jeigu veiks ant spiduinu. Šitą, tai žodžiu antrą nusipirksim dar. Bet pradžiai jo, reikia pasibandyti ar išeina. Tai taip pavyko viskas susiprogramuoti, pajungėm ant čia to spiduino, viskas tvarkoja. Suprogramavom čia visus tuos ten greičius, ten pagal viską, kaip šitam spiduinui visam turi veikti. Ir viskas puikiai veikia. Ir dabar dar čia pasidarėme tokį setupą. Tai dėsim 7 colių, žodžiu, planšetytę. Į starletą taisysim ten per vidurį ir ten matysim visus reikalus, kuriuos, žodžiu, man norisi matyti. Tai principe, kaip čia viskas veiks, tai įsivaizduojam, kad raktelio pirma padėtis, kai radija įsijungia, tai bus, nu, tiesiog kai radija įsijungia, tai kartu ir pasiduos srovė planšetėj. O planšetėj, kai paduodi srovę, tai na, iš karto įjungia appsą, šitą būtent MS Droid, čia žodžiu megaskirtui kaip ir skirta, bet tinka ir spiduinui. Ir taip, tai, kai žodžiu jungta taip, tai tada ekranas susižiebė ir šviečia begalybę laiko. Už tai, kad, nu, aišku, kad mums nereikia, kad jisai užgestų, jeigu mes, žodžiu, įjungia pasukę raktelį. Tada įjungiam degimą ir tada įsijungia šitas moduliukas bluetooth'o. Tada planšetėje turėtų susirišti kažkada tai. Na, susirišo, šiaip būna, kad dažniausiai tai per kelias sekundės ir viskas dabar mūsų kompas jau mato, viską supranti, kaip kas vyksta. Pasijungėm bluetooth moduliuką prie starlečiaus kompo megaskvirto ir viskas puikiai veikia. Telefoniuką čia turim, čia žodžiu jis ieško savo connectiono, taip sakant, vat, connecting, nu tiesiog jis bando prisijungti, įjungiam degimą. Moduliukas ieško, nu, paleidžia bluetooth'ą, čia rašo jau, kad susijungė, tai žodžiu viską rodo, prisijungė prie kompo, po puikiausiai
O jeigu šitam kompui pirkčiau ten tą specialią plokštę, kuri įsideda tarp šitos originalios, čia toks sumuštinis išlenda čia dar belekiek į lauką. O principė lygiai tas pats reikalas, visiškai nieko nesiskiria funkcija. Mesim greičiausiai planšetę čia per vidurį, pastatysim ir turėsim gaugę puodą. Ir aišku, galima ir mapint per šičią, bet tik tai labai nepatogu, čia ir šiaip nemapinimui reikalas. Tas plutūfinis šitas, bet grinai dėl geidžių, būtent realiai kuro mišinio, nu ir aišku, matysim temperatūras, viską realiai tą kompas mato. Taigi po 2 mėnesių, po paskutinio atsinaujinimo kažkokio tais pagal sekimo kodą dėl to škyvo starleto demferinio atsinaujinu į nepavyko išsiųsti iš šalies žodžių ir gražino siuntėjai. Po 2 mėnesių. Nepavyko išsiųsti iš Australijos. Nu, sakyčiau, labai greitai susisuko žmonės, susiprato, kad nepavyks išsiųsti jiem. Nu, esmė, kad bent jau gerai tai, kad jisai nenuskendo kažkur vidury vandenynų. Tai žodžiu, susirašiau ten jau su tuo, kuris siuntė žodžiu tą, tai siūsim dabar per kitą siuntėją, kur turėtų per kokią savaitę ateiti ir pagaliau gausim tą suknistą škyvą, mama. Tikiuosi.